Jau, hello everybody, hebra. Jėtus, tu Marija, kiek sulaukiau daug komentarų. Čia nemoki roleplaying, čia tikrai ne šūceris, o ten šūceris. Žodžiu, hebra, aš jums patarčiau hashtag neapsikrauti ir tiesiog pasimėgauti. Video. Prie tam video surinkom beveik 300 laikų. Davai ant šito video pasistengiam surinkti 400 laikų ir šaunam tuomet trečią dalį. Trečia dalis bus paskutinė dalis, kurioj parodysiu visą lentelę mano asmeninės nuomonės Lietuvos šūcerių perlis. Gerai, o dabar paspaudžiam laiką, subscribe. Paspaudžiam subscribe. Įvažiuojam į epizodą. Gerai, kokį čia? Davai, pala, kraime. Buvom kraime, nebuvom. Distinktyva. Davai šaunam į distinktyvą. Hebra, parašykit į komentarus, kas buvo old distinktyvo laikai. Nes aš atsimenu, aš buvau, mano pirmas serveris buvo, kuriame žaidžiau. Jėtus, koks vaibelis dabar atsimint. Važiuojam, pasižiūrėsim kas čia. Ačiū. Ai, nu tai čia man reikėjo insert paspaust. Kieša Harlis. Kas aš čia toks, Kieša Harlis? What? Aš čia turiu čarą? O jėtus, nepamiršiu, kad žingdai žiūrėjo galima. Tik gerai. Gaujos zona. O jėtus tu Marija, kokios grafikos, koks mepas. Čia PvP vyksta. Distinktyve vyksta PvP nuo 8 iki 12. Aš spaudžiu V, man iš pirmų akyčių tik tai žiūriu. Kodėl aš atgal negaliu? Žodžiu, okei. Okay. Darom taip ir kūrėmės naują čarą. Na štai mes ir naujo čaro kūrime. Ir žiūrim, ką turim. Vardas, pavardė. Balvonas Šveplius. Aš vis tiek atsiradau šitoj vietoj. What the fuck? Oi, kaip gerai. Gal kokie dar kroksai? Šlepetės. Tobula. Kas čia? Paimti viską. Kas čia? Jėtus labai stipriai atsinaujinęs distinktyvas po paskutinių laikų. Nu, bet aš matau, čia distinktyvas štiu gyvena dabar ant PvP nuo 8 iki 12. O. Sveikat. Sveikas. Ką veiki? Dirbu. Tybi. Aha. Aš noriu pasigydyti. Sveikas. Sveikas. Ieškau žmonių, duok pinigų. Aš neturiu pats matai pinigų. Tu basiukas, kodėl tu šiukšlę dienki? Čia iš vis dar medikų likė? Ar čia tik botas? Taip ir galvoju. Tik botas stovim. Ką pasigazioja? Kas yra? Ir nieko, jie baisų jaudiniai mane. Nu va. Jie baisų jaudiniai. Jie baisų jaudiniai. Kas už tavo pieno prikeltoje panašiai? Aš nežinau, kaip čia pausiu, kad prisakau. Nu, ką tau, pavyzdžiui, pienio piekiautėje? Pažiūrėk, jinai, nustebi princesė. Iš jums tokia iš kavos, užpisai, gražiai, normaliai, šnekėk su panelė. Ką tau, jie? Jau, jie. Ką tu pasakėjai? Mirdi pasakiau, kas tau nepatinka, kas man manęs, nu. Ryžas, blėdi. Daug pinigų. Kas tu, nakui, kas aš tau? Nemeldžiama karvė, atsipinkš. Daug pinigų pasakiau. Atsipinkštų nuo manęs, blėt. Lipi į mašiną, nelipi. Jupu. Jumai, važiuojam. Gal gali biškutį išlipti iš automobilio, sutvarkysiu mašiną? Taip, žinoma, galiu. Ko tu dėjai? Ko tu dėjai? Vienas į kitą nepataiko. Oi. Pirs. Ach, tu. Ach, tu. Čia tau kūjva. Paigūnė, medikė mane mūsė. Mūsė, mane mičką įsvedė. Mičką įsvedė. Mane mūsė. Kodėl jūs mūsų, kodėl to mūsų? Jini kažkokia nesveika. Todėl nes jisai prie kabiauja, prie merginų. Kabiauju. Sėsk į mašiną šitą pavėsiu. Niko nedėjau. Mūsų jo, sveika. Nu ne tave. Jini tu į mašiną. Kieno automobilį? O kas čia įvyksta, kodėl šiuo mūsų? Mūsų jį mane. Tiesiog prie kabiauja, prie merginų prašo pinigų, įžeidinėja, nupirik, parodit biškai kažką. Aš netiok, čia aš tau panešiusi tokį. Tai važiuok į pieną, aš dirbsiu pinigų. Nu tai dėl to pinigų, sako, sėsk pavėsiu iki pinigų. Tai jis sakė, kad nenori netgi dirbti, sakė, nesprisikabino prie vaikinų, prie manęs prisikabino karvę, visai pašladinėjo. Kurva baivis, aš negaliu. Kurva kaip apsikrovė. O gal, jungs. O. Visas jaunimas. Tai
Поприкалывай ему тьма синяя. Коти темдите. Вардас поварде того. Коти темдите. Вардас поварде что? Коти темдите тебя посекил. Вардас поварде что? Вардас поварде что? Вардас поварде что? Склаус. Писица ти кашти тёкшит пима. Оскар Стоне. Кась пиянгас. Ну всем калки висю пима. Не айшкин, как мандрите. Ты манеги не айшкин. Не айшкин? Герой. Ты кокши, эти куйва. Koks gangstė jis? Iš kur ją žiniau? Po ko jis jūs atsimane neapisistatęs? Jis visi tu begėdė? Kuro čia disdingti veiksmus pavyko? Sako man, kuo toliau to durniau. Nuvažiuojam. Nu tai ką tu ten paima, nes moku pavaikščiai, ne man jį pat. Neklausiu. Kas nekjausiu? Aš tik nekjausiu, aš į teismą tave padarysiu. Vardas pavardė tavo. Vardas pavardė. Vardas pavardė tavo. Vardas pavardė tavo. Kviečia medikus, padarysim jam DNR-ą. Darom. Davai. Kok jau vaidės pavadė gydė? Dabar aš tu duodu paskutinį šansą pasakyti savo vardą padarbą susimok. Arba 10,000 baudą gausi iš medikų. Kaskui skaudėjau, aš nieko nematėjau. Aš taip visiškai pohu, kiek čia ir palygio nulis. Kiek čia ir palygio nulis belikė. Oh my god, oh my god. What the fuck? Kas čia su tazeriu šau? Dabar matai? O, pagajau, ką čia sistumdėsi mane? Begėdžiai, kažkui čia vedėt mane? Koks trash RP, koks trash supratimas. Nu ir ko mes čia dabar laukiam? Žodžiu, hebra, tokia situacija, žinos, ką reikia daryti. Viskas, distinktivas baigėsi, man jau nervo nebelaiko. Nu ką, jungiamės į crime roleplay, pasižiūrėsim. Irgi kažkada buvęs Lietuvos, vienas iš didesnių Lietuvos serverių. Pats nežaidęs ir niekados nebuvęs. Tai pasižiūrėsim, pasižiūrėsim, kas čia gero. Bet turbūt už distinktiv serverį nėra nei vieno Lietuvos blogiausio serverio. Distinktivas yra padugniai. Kebra, kaip jūs manat, parašykit į komentarą. Bet gerai, nesvarbu mums hudas. Varom. Ieškot žmonių. Vat man patinka tas, vat, Lietuvos. Aš nežinau, gal net ne Lietuvos, bet tokių žmonių supratimas. Jie prisijungia į roleplay serverį ir net nežino, kas yra roleplay. Ir tipo, tiek distinktive, tiek va dabar kraime prisijungiau čia. Kurių tipo čia yra šveplojantik. Ir, nu, žiūriu į žmonių reakcijas, nes turbūt daug ką trigerina, kurie nesupranta roleplayus. Ir sako, o tu lietuvis? O tu gali normaliai šnekėti? Ar dar ką ten? Eik tu savo, eik supratimas. Suprantu, kas tiems žmonėms yra tuomet šitas žaidimas. Sveikas, paikūnė. Alio. Gydi mane, taip? Aš nenoriu būti toks kaip tu. Anketą pildyk. O tai mane sėdė bais katį dabinti? Nu, iš karto tai ne. O galima, kad jis katį pisti į dabinį? Ne. Kodį? Ne. Kolegas Rom. O čia tai būti aukštesnio jango jaunuojasi, ne? Čia tai būti įmukas, o tu kas čia toks? Vy gandijas? Aš gandonas. Nenoriu būti paikūnė. Tai anketą pildyk. Ui. Ateik čia. O tu mane į Skype įimsi, taip? Nu tai pradžiu va pildyk. Jei, pildyk. Anketą į krajimą policijos departamento greta. Tuo metu anketų atsakymai nepriėmimi. O jėtus tu, Marija. Nebenoriu net. Net nebenoriu. Ajo, gydį, ajo. Nu, supratau, kraimas nieko visiškai įdomos. Visiškas nulis. Arba čia aš unlucky ir taip pataikiau, kad čia žmonių nėra. Arba čia, žimtai, žmonės nesirenka ir tiesiog grindina. Lekiam į kitą serveriuką. Jungiamės iš kažkokį rlplay.lt. Iš vis pirmą kartą girdžiu apie šitą serverį. Pirmą kartą matau, niekados negirdėjęs. Bet tokiu metu po 2:15 pirmadienis, 71 žmogus mieste. Tai gan jau žinomas serveris Lietuvoje turėtų būti, ne? O aš apie tokį net negirdėjęs, net nematė. Pasižiūrėsim, ką turim. Viskas. Pareigūnas. Pažink su telefonu. Telefonas tai per pusę ekrano iš vis. Nu mažesnio tai negalėjo duot. Telefono dydis.
Ну-ka yra tokia funkcija, gal ir normalia. Gerai, važiuojam. Ajo, gydim, sveikas. Nu, labai. Būsiu padėti policininkas. Pejiskį atjodėti. Susimokykite baudę. Pejiskį atjodėti. Kas jį, knahui? Tau nepanašus į pajėgūnę? Kas tau nepatinka? Гейди, ты видишь, взял у тебя автомобиль, то есть возвращайся, сеть и каэйма. Где ты себе? Шубиби. Капасики? Шубиби. Не ною. Ну все, Ольк. Бью до туга, бояс. Ты сам ваша коса на матей? Ну и как ты видишь? Коса на. Kas tev nepatinkas, man jūsų kosinius? Nu nepatinkai, tai man šūdais prasmirdusi. Nu tai tau įsbūnos mydė. Bent jau kaukė dar turėti. Bent jau užmušę vis kito. Tai kvapo. A gražus aparat. Neubiamba, atingi, kas kada tokį turėjau. Opa! Žiūrėk, gali su šitą maštą, lipti šitą maštą ir davažiuosi iki to gražo, kur mes dabar buvom. Nu, dėvai, atėjom. Tai ne į tą pusę sėdai. Ai, tik jai? Nu, ne į tą pusę sėdai. Jei, tu peisys, jis gavau ten. Bet ne jaisė man sėtis, jės. Bandyk, kiek aš gavau gražų toj grįšiu, čia aš grįšiu. Jei, dėmai. 2 hours later. Žiūrėk, pasirodo. Žiūrėk. Opa. Opa. Žiūrėk. Nu, važiuojam. Neleidžiama. Turi leidimo kažkaip. Bandyk tu slash persėsti romanukus į tą kairį patuką. Ai, nubiamba, viskas. Kas buvo? Einės mėgoti, nesibodė man. Nu gerai, duosim. Dai, pajam. Oi, jam. Tai jo, hebrytė. Šiandien tiek. Spaudžiam laiką ir būtinai subscribe. Raut 5. Ir siūlykite komentarus į kokius 4 paskutinius serverius naiti kitame epizode. O šiandien tiek. Adios, amigos.